Labadiena, esu profesijos mokytoja Virginija Stanikevičinė. Šiandien parodysiu, kaip išlyginti marškinius, kad lyginant vieną nesulamdytume kitą. Mes pradedam lyginti nuo smulkesnių detalių. Paprastai įsilyginu pirmiausia rankogalius, lyginu iš blogosios arba iš virkščiosios gaminio pusės. Mūsų lygintuvas yra su garais, yra uždėtas specialus padelis, kuris neblizgina. Ir čia yra medvilnė, taip kad temperatūros nebijo ir galima lyginti drąsiai. Tai lyginam siūles truputį patempiant rankovės. Čia reikia atsisegti, tada gražiau įsilygins. Čia išlyginam. Namuose lyginant, jeigu neturim tokios rankovės, tai galima tada naudoti stalo kraštą. Užsidedam vieną taip, kad neužspaustume, kad biškiai kabotų žemyn. Ir tada neužspaudžiam antros pusės ir nebus tų kantų, kuriuos mes visą laiką pasidarom. Nu va, vieną rankovę, tą patį pakartojam su kita rankovė. Kaip matot, visą laiką naudoju stalo kraštą, kad neturėčiau tų kantų. Toliau apykaklę. Lyginu iš apatinės apykaklės pusės ir vėl palyginu viršutinę apykaklės dalį, tada stovelę. Ir truputį patraukiu į stalo kraštą, kad man nesulamdytų, nes paprastai stoveliai turi lenktumą, kaip matot, ir kad nesulamdyčiau. Tada iš gerosios pusės dar tą patį pakartoju, kad nebūtų jokių raukšlių nieko. Galima netgi taip iški, neužlyginto prispausti. Tada kraštus. Nes visi paprastai daro pačią didžiausią klaidą, pradeda lyginti nuo vidurio. Visi lygina vidurį ir galvoja, kad jau paskui lygindamas kraštus, tai aš nieko nesulabinsiu. Taip nebus. Pirmiausia, įsilyginam visus kraštus. Tai va, rankogaliai išlyginti, apykaklė išlyginta, kraštai palyginti, toliau lyginam pečius. Naudojam stalo galą lyginimu. Va, dedu taip, kad visą laiką būtų tiesu. Šitas stalas labai panašus į namuose naudojamą lyginimo stalą. Lyginant pečius, kartojant stalo galus, užmaunam biškiai rankovės galbūt, kad įsilygintų, kad nepadaryti kantų. Ir visą laiką sukam taip, kad būtų tiesu. Kad mum netrukdytų, kad nereiktų ten lyginti kažkaip ypatingai. Nu, toliau pabaigiam lyginti rankovę, o mūsų galbūt į palygintą, lenkiam pusiau ir tada irgi naudojam stalo kraštą, kad neužlygint kanto. Labai patogu, kai mūsų lygintuvai su garais, šiaip yra ir buitinių tokių lygintuvų, čia jau profesionalesnė. Nu va, rankovę turim puikiausiai išlygintą. Vieną, tada kitą. Pabaigiam. Kaip matot, visą laiką lygintų stalo kraštas. Neturint lyginimo lentos, puikiausiai galima ir ant paprasto kvadratinio stalo visą tai padaryti. Kartais būna susitraukę, tai jeigu patai palygino, truputį patepkite visą laiką, tada bus išlyginta. Nu ir liko pats paprasčiausias lyginimas, viskas tiesiai lyginasi, paprastai ant stalo, tik sukam. Ir toks yra pasiūlymas lyginant sukti nuo savęs, tada tikrai niekad nesulamdysim tai, ką išlyginom. Temperatūrą nusistatom pagal audinį ir kaip jeigu norit pažiūrėti su naminiu lygintuvu be padelio,
būtinai pradėkit ne nuo vidurio, o nuo kažkur kantelį, nes tikrai ne viena nelaimė įvyksta ir nelieka baltinių. Nu va, matot, viskas gražiai ratu. Ir tonim. Šitai, kaip raukšlė užsilygina kartais, tai tada reiktų biškį padreikinti. Padreikinti vandeniu. Lyginimui geriausia naudoti distiliuotą vandenį, nes ant kai kurių audinių paprastas vanduo palieka nubėgimus, distiliuotas niekada. Va, čia užkloščiau klostelę, tai dabar, va, matot, lygindama galėsiu puikiausiai pataisyti. Šiaip, kada padelis yra iš gerosios pusės, paprastai baltinius ir iš gerosios lyginam, nes būna tuose baltiniuose, kur yra tokį truputį kitoks audinys, tai kartais netgi raukšlis susimeta apykaklis apatiniai pusėje. Tai va, nu ir mūsų marškiniai išlyginti. Dabar, kada išlyginam, yra būtina viena sąlyga nerengti iš karto ant žmogaus. Kiekvienas rūbas išlygintas bent pusę valandos turi pastovėti, kad jis įsigaruotų. Ir taip, kalbant, tie sunkiai neįveikiami marškiniai išlyginti. Čia medvilniai, tai viskas, va tokios raukšelės, viskas jos išnyksta. Jie truputį tokia yra. Pradedam lyginti nuo mažų detalių. Nuo rankogalių, toliau rankogaliai, apykaklį, kraštai, tada pečius maunam ant lyginimo stalo krašto ir tada jau lygios visos detalės eina. Dar tiesa, prieš tai, kaip jau pečius įsilyginam, pabaigiam lyginti rankovės ir visą gaminį stumiam nuo savęs, nes kartais patys prispaudžiam ir lygintuvų, ką dirbom, viskas išnyksta. Būna, kad marškiniuose užlygina kantą. Nu, nelyginkit to kanto, jau čia taip kažkaip tai praėjęs tas etapas kažkada. Ir naudokit būtinai stalo kraštą. Tai pagrindiniai dalykai, į kuriuos norėjau atkreipti dėmesį. Ačiū Jums.